Matters ihrer nikinde Xboxer. Popping Harry. Popping Harry. Harry. Like. Popping Harry. Не, куда мы сейчас сами шутим? Ну ты погромче стайлинг. Я, ты фильмой. Reikia atsiimti skailing. O, aš atsiprašau, laikom tik plaktukų, galim taip iš paslapčios. Išslydė žemtuvėlį, žemtuvėlį. Pala, nu davai, aš turiu plaktuką. O. Duok, man atrodo, sudarysiu. Čia taip prankimu. Va. O. Auka. Tag live, baby. Ką padaryt? Ruošiuosi savo gyvenimo įvykiu. Tempsiu Xboxą su šiuo dviračiu. Su šito Magnificent. Stop, stop! Viskas gerai, viskas gerai. Stop. Nu palau! Nu palau! Kur? Temp mane. Aš net aš filmuosiu. Aš filmuosiu. Nifiga, aš filmuotojas. Aš filmuosiu. Aš filmuotojas. Nu, nemokė visus skeitų važiuoti. Davai, duok. Davai, tu važiuoji tiesiog paskui. Galim bent kartą padaryti gerą darbą. Aš darau. Mano filmavimą, aš sakau, kaip yra. Sakyk, dai turi režisierį. Je, dulkės, dulkės, eina. Lamba, nespėjam, nespėjam! Ne, žiauriai sunku su juo. Šūdas visiškas, tikrai. Aš va taip, va. Strali pažiūrėkis. Žaizdos. Dead side. Žiežirba ši... Sad story. Ką, ką, neki? Tikrai ne, ne.